Šiandieną susirinkome daryti renginį projektą, kurį vykdo mūsų bibliotekos fondas. Jo metu mes ketiname apkeliauti miestus ir miestelius ir supažindinti su Lietuvos žydų ir kultūros istorija provincijoje gyvenančių žmonės. Projekto metu mes ketiname aplankyti 9 miestus ir plačiau projektą jums papasakos mūsų bibliotekos direktorius iš karto po koncertinės dalies. Prieš pradedant renginį, noriu tarti keletą techninio pobūdžio pastabų, tai yra, kad renginio trukmė numatoma yra iki pusantros valandos, daugiausiai 2. Renginio programai dėl to, kad yra daug numatyta turinio, klausimų mes nenumatėme. Tai jeigu kils klausimai, būtinai jūs turėkite su savimi ir po renginio nepabėgite, dėl priežasties, kurią pasakys Lara Lempert, bet ir dėl to, kad mes norėsime su jumis pabendrauti. Taigi, o dabar norėčiau pakviesti mūsų muzikinį kolektyvą ir pradėti renginį. Gerą renginį!
labai ačiū, kur aš pradėjau sportų rūmų. Iš tokių pradžių. Kai mes su Ugnu, mūsų bibliotekos puslapyje, bandom įdyti renginių kalendorių, renginių, kurie daugiau mažiau susiję su žydų kultūra, istorija, menų, mokslų. Mes matom, kad kaip tų renginių daugėja, tik kartais jie ima nori persidengti ir kas nors, kas domisi panašiais dalykais, priversti rinktis ir eiti į vieną ar kitą pusę. Mes norim koordinuoti, kad būtų galima suspėti visur, bet praktiškai Vilniui darosi tai nebeįmanoma. Visada lektoriai, muzikantai, autoriai, kolektyvai gali pasirinkti datas. Tai būna tokie susikirtimai. Bet visa tai tik tai geri ženklai. Štai mes džiaugiamės tokiais kolegomis, draugais, bendradarbiais, galima sakyti, tolerancijos centre. Žydų kultūros informacijos centre, žydų bendruomenė. Kaip dabar galingai įsijungė po bibliotekos atidarymo Judaikos centras su savo renginiais, kur mes dabar džiaugiamės čia galėdami būti ir dėkingi už šitas erdves ir džiaugiamės, kad galėjom kartu šitą projektą daryti. Šiaurės Jeruzalės turbūt organizacijos paminėti renginiai ir štai arba bet kokios veikybos ar kitos organizacijos, kaip daugia knygų, kaip daugia tiesiog iškiau ar mažiau susijusių temų, kurios skirto žydų istorijai, kultūrai, tematikai, psichologijai, problematikai. Štai 12 valandas ir pats bibliotekoje vyko puikios dailininko animatoriaus Ilijos Bereznicko filmų pristatymas, filmų peržiūra, knygos pristatymas, paroda. Ir irgi buvo filmukas nuostabus apie Agnieška žydų gyvenimą. Ir galima sakyti, nors nebuvo tai dedikuota specialiai žydų kultūrai, bet šita tema, šita gaida, šita staiga vis garsiau girdėsi, mes to negalim džiaugti. Vedėjo pana Dyvenė nepasakė, kad yra tam tikras žydiškų renginių bumas Vilniuje Lietuvoje. Turbūt, kada esi truputėlį daugiau su jais susijęs, tai atrodo, aš nežinau, visada iš širdies taip atrodo, nes poreikis jisai irgi baisiai greitai auga. Kada mes kartu su Jidiš informacijos centru paskelbėm apie organizuojamas ekskursijas, pasivaikščiojimus po žydišką Vilnių, kurias veda Vytautas Toleikis ir Ilja Lenartas, tai registraciją turime daryti per 2 valandas, nes jie nenori, kad būtų daugiau negu maždaug 15-16 žmonių, kurių jie nesugebės visų suvaldyti ir kad visi gerai girdėtų. Žinom, kad užtenka tik paskelbti ir iš karto bus norinčių. Aš ne visus, aišku, suminėjau daugiau ir auga šis gyvenimas ir tai labai gražu, bet tai yra Vilniuje. O kas darosi kitose Lietuvos miestuose, miesteliuose, kur prieš karą prasidėjo štetlai ir kaip tik augino tą žydišką kultūrą. Tai, mano žiniomis yra labai skirtinga. Štai tarkim Ingrida Vilkienė, kuri dirba komisijoje, žinoma, prie Lietuvos Respublikos vyriausybės, jinai stipriai bendradarbiauja su tolerancijos centrais Lietuvos mokyklose, kur yra 130 maždaug. Ir jis sako, kad tai yra labai skirtingai, kur nors Joniškį, Kėdainiuose, Žagarį, visi puikiai žino, kad buvo tokia kultūra ir jiems visiškai moksleiviams nenaujiena. Nes jie vaikšto, kad ten buvo statytas sinagogas ir tai kalba. Bet yra kitų miestelių, kur kada tik tai užsimena apie žydų istoriją, ar skaudžias, tragiškas istorijos pusės, visi sako, ką tik žydai gyveno Izraelyje, apie ką mes čia kalbam. Ir pasirodo, kad tai tokia, baltos dėmes Lietuvos kultūriniam žemėlapyje, savimonėje ir tapatybėje. Ir štai šita problema kartu su Judaikos tyrimo centru, su muzikantais, kūrėjais, kitų, yra šiandien pristatoma, startų aikštelė, kur mes ruošiamės ją paleisti gastrolių
į dar 9 Lietuvos miestus per bibliotekas ir pasistengti na, išnešti dar į tos dvasios, tos energetikos, to gyvybingumo, kuris yra apskritai daugintis, tai čia drįsčiau pasakyti. Tuo pačiu mes galbūt ir turėsim tokį atgalinį ryšį. Matysim, kiek pasiruošusi ta publika ta auditorija recepcija. Ar mes jiems kalbam kaip apie kažkokius tolimus, nežinomus laikus ir kitas planetas, ar jiems tai yra priimtina ir tikimės, kad tas žinomumas ir poreikis jisai auks ir didės. O Vilniuje, kaip sakiau, tas susidomėjimas vis dėlto yra augantis ir aš manau, kad jisai dar įgaudinės ir naujas formas, be rekonstruoto muziejaus, paminklų, kaip žinot, vyksta didelės diskusijos ir konferencijos įvykę, tarkim, čia reikia pradžiūrėti, tai didžiosios sinagogos atstatymas. Mes matom, kad yra didelis procesas, kad yra diskusijos apie tai, kad yra įvairios nuomonės, ir tai yra nuostabu. Aš dar regėčiau, matyčiau, kad tai viso to turėtų būti ir veikiantis Vilniaus žydų teatras, kuris, aš manau, neužilgo jau turėtų pasirodyti Vilniaus padangę. Ir štai šitie terminai įeina į apyvartą ir man prisimena Klaros, norėčiau ją dabar du kartus pacituoti. Tai viena iš straipsnių, kurį parašė jo direktorius Jonathan Brent, dar 2013 metais, jisai buvo apsilankęs Lietuvoje, apžiūrėjo tą rastą kolekciją, kuri dabar jau perkelta į čia į judaikos centrą. Ir jisai tame interviu paskui savo reminiscencijos rašo. Štai kalbu su Lara Lekart, jos sūnus atėjęs padeda kataloguoti tas knygas ir jisai klausia sūnaus, ar labai daug kaip bendramžių domisi panašiais dalykais. Jisai sako, kokie dalykai? Nu, čia jau kultūra, istorija. Jisai sako, ne. Ten tai prašo. Sako, ne, aš pats nelabai įdomiausi, aš noriu būti šokėjęs. O Lara sako, aš irgi man atrodo, kad visas tas dalykas, kaip jis sako, yra meaningless, visiškai beprasmis, bet aš tą darau. Ir dabar matosi, koks jisai nėra beprasmis, tik ta prasme auga ir didėja ir tampa mūsų realybė. Kitas dalykas, kita citata. Man patiko, kad kai buvo įkurta Vilniaus žydų viešoji biblioteka, jis pasakė, kaip gerai, kad po tiek metų staiga Vilniaus padangiai skraido tokie žodžiai Vilniaus žydų biblioteka kažkokia. Kad štai jų tautai visiškai nebuvo tokių žodžių sandrų, tokių junginių. Ir dabar jos vėl yra, kad ne tik tai žodžiai, bet aš tikiu, kad ir realybė, ir gyvenimą, ir mūsų šią prasme atimsanti, ir sakyčiau, kur kas gerėjantis, turpungėjantis mūsų tokia kultūrinė, daugiau kultūrė Lietuvos pilnatė. Ačiū. O dabar norėčiau pakviesti lektorę Jidiš raštijos tyrinėtoją Vilniaus universiteto Jidiš instituto direktorės pavaduotoją Rūtą Kaušytę, kuri paskaitys pranešimą Vilnius Lietuvos Jeruzalė. Kodėl? Ašku. Visi, mėla jūs matyti. Taip pat matyti jaugiuosi būdama čia. Naujintoje bibliotekoje. Aš atstovauju Vilniaus Jidiš institutą. Tokia irgi viena iš tų suminėtų daugelio organizacijų veikiančių Vilniuje, susijusi su žydų istorija, žydų kultūra, jos propagavimo, jos tyrinėjimo ir pateikimo visuomenė. Pati nesu Jidiš literatūros tyrėja, nes neišmokau kalbos ir jos nepatyrinėjau. Visiškai mano tyrinėjimai priklauso nuo vertėjų, nuo vertimo egzistavimo. Ir taip pat galiu pasidžiaugti, žinoma, šito projekto pradžia, nes mes dėl to čia susirinkome, kad toks nuostabus projektas prasideda ir kad jis pasieks ne tik jūs susirinkusius pasidžiaugti pradžia, bet keliaus į Lietuvos miestus ir miestelius. Aš, man atrodo, mačiau tą sąrašą miestų ir miestelių, ir jūs gražiai paminėjote, kad vienose miesteliuose viskas niekada niekinai aktyvėjo.
aktyviau, nes yra entuziastas, yra gal kažkoks žinovas ir toks tarsi kelrodis tiems, kas domisi, kitose viskas yra kiek ramiau ir mažiau to aktyvumo. Tai žiūrėsim, kur mes vyksim, kartais yra vertinga vykti ten, kur dar mažai padaryta, nes šiandieną tai, ką aš kalbėsiu, gal ką kalbės kiti, na, jums tai bus 10 kartų jau girdėta ir labai puikiai iš dalykai, kuriuos puikiai jūs patys išmanote. Aš suprantu, kad nėra lengva daryti tai, ką jūs darote, ką žydų biblioteka daro, ką užsibrėžia daryti. Todėl, kad skleisti tą žinią apie Lietuvoje gyvenusius žydus, apie jų kultūrą, jų istoriją, nėra taip paprasta, nes šiandieną mes vaikštome tais miesteliais, vaikštome tuo pačiu Vilniumi ir žinoma, visi miesteliai ir Vilnius mena žydus gyvenusius čia, o pats Vilnius net turi Lietuvos Jeruzalės vardą, bet turiu pasakyti, nėra lengva mums, negyvenusiems tais senaisiais laikais, apsivilkti tą žinią ir priimti ją natūraliai bei ją suprasti. Nėra lengva. Arba tada man kas nors ima ką nors minėti ir aš tiesiog trupučiuką įtikiu, bet nesuprantu. Ašgi nesuprantu, kodėl Vilniaus galonas buvo toks išskirtinis ir kuo jis išskirtinis. Aš suprantu, kad jis išskirtinis, bet kuo tas išskirtinimas paremtas, man nėra pažįstama. Aš taip pat suprantu, kad aš susiliečiu su pasauliu, kuris yra man menkai pažįstamas. Sunkiai pažįstamas, man reikia tam tikrų pastangų, man reikia žinių, kad pažinčiau šitą pasaulį. Kartais man gali prireikti ir mokytojų, bei gidų, kurie mane pavedžiotų, bei paaiškintų. Ir neretai tokiais gidais būna geros knygos, ar netgi pat lektoriai, kurie žinoma, jau per 27 Lietuvos nepriklausomybės metus lanko ir lanko mus, primena mums tą žydiškąją Lietuvos realiją. Bet tai dažniausiai, na, nu, amerikiečiai, sakykime, tai va, tai mums patiems kažkaip tai įlipti tuos batus ir pasijausti juose, nu, kaip namuose, kartais gali būti ir iššūkis. Nu, aš taip manau, dalyvuosi pati. Tai va, tai kaip mums tą iššūkį pavyks įgyvendinti tuose Lietuvos miesteliuose, nu, mes pažiūrėsim. Ir aišku, tie pasakotojai vėlgi yra tie patys, na, bus pat gal ir Lara Lempertinė pasakotoja ir Darija Apšteinytė. Tai gal tas jų žvilgsnis irgi padės vietos žmonėms susipažinti arba pasigilinti į jų kas pažįstama. Dabar mano tas pasakojimas apie žydišką Vilnių, apie Vilnių Lietuvos Jeruzalę. Aišku, aš atkartosiu tai, ką jūs žinote. Ir toks gal tai bus taip mums priminimas apie tą Vilniaus svarbą. Aišku, ta svarba yra kiek dirbtina, nes šiandieną jos nebėra, tai yra legenda. Tai yra legenda, kuri ypatingai gerai skamba ir ypatingai tvirtai ir turi tokią ypatingą jėgą, kai apie ją kalbama iš toli, na, sakykime, kokioje Amerikoje, kur yra žydų diaspora, Lietuvos žydų diaspora nemaža, ar kitose šalyse, kur Lietuvos žydų diaspora yra gausi, bet pats Vilnius kartais liudija, nu, tarsi tokią tikumą. Nu, čia nėra tų žydų, kartais čia ir nėra tų tokių centrų, kur gintų, na, ta gilioji raštyje, tie moksliniai tyrimai, galiausiai va, visai neseniai mane pasiekė puikiai knyga Dovido Fišmano apie Vilniaus getą ir Vilniaus gete veikusią, nežinau kaip išversti, popierinę brigadą, kuri gelbėjo knygas apie knygų gelbėjimą, apie Vilnių kaip knygos miestą, apie Vilniaus svarbą žydijoje, ir apie žydų muziejų, tą, kuris buvo sukurtas po antrojo pasaulinio karo. Na ir vėlgi šituos tyrimus, laikius tyrimus atliko, juos atlieka ir Lietuvos žmonės, bet juos atliko kol kas ne Lietuvos žmogus. Ir man brangu skaityti jo knygą dar ir todėl, kad
jis perteikia jidiš šaltinius, kurie man yra slapti, uždaryti, aš prie jų neprieinu. Tai va, na ir ką. Taigi šešis šimtmečius siekiančią žydų diasporos Lietuvoje istoriją vaidinuoja žydiškoje tradicijoje iškilęs Vilniaus prilyginimas Jeruzalei. Ir šis vardas greičiausiai liūdinė, jog per laiką Vilniaus žydų bendruomenė sukūrė tokias gyvenimo sąlygas, kurios iš esmės teigė visą, ko reikėjo žydų gyvenimui ir pamaldumui. Vilnius įkūnijo pilnatvę, kurią žydų sąmonėje simbolizuoja šventasis miestas Jeruzalė. Greičiausiai tai ir yra ta prasmė, kodėl miestas gavo Jeruzalės vardą, nes netekę galimybės gyventi Palestinoje, netekę Jeruzalės, gyvendami diasporoje, žydai žinoma, svajojo apie sugrįžimą į Jeruzalę, apie atstatymą. Ir laikas nuo laiko Jeruzalės vardą diasporoje gaudavo tai vienas, tai kitas miestas ir tokį vardą gavo Vilnius. Tai aišku, čia mums yra labai miela. 18 amžiuje Lenkijos Lietuvos Respublikoje gyveno jau apie 375 tūkstančių žydų. Ir ta bendruomenė buvo pati gausiausia visame pasaulyje. Vilniuje 18 amžiuje gyveno tik 4 tūkstančiai žydų, tai yra nedaug. Tai yra nedaug. Ir greičiausiai Vilniaus, kaip Lietuvos Jeruzalės vardas, yra siejamas su Vilniaus Gaono vardu. Ir tai taip pat, nu, aišku, mums Vilniaus Gaonas yra paslaptis. Tai, kad jis tyrinėjo klasikinius žydų raštijos tekstus, mums irgi turbūt nedaug ką sako. Tanakas ir Mišna, ir Babilonai, ir Zoharas, vienu žodžiu, tai va, tai jis knygų nerašė, bet jis jas komentavo, žydų raštus. 19-me, 20-me amžiuje ypatingai suklestėjo Vilnius kaip žydų civilizacijos centras. Tarpukaryje čia veikė 169 žydų bendruomenės išlaikomos organizacijos, daugiau nei 100 sinagogų. 29-ais čia įsteigtas pasaulinis žydų literatų klubas. Savo veiklą pradėjo Vilniuje trupė, tokia teatras, kuris čia veikė labai labai trumpai, persikėlė į Varšuvą. Veikė konservatorija, baleto studija, simfoninis orkestras, keletas chorų, žydų sporto organizacijos. Aišku, Vilnius buvo knygų leidybos centras. 25 metais Vilniuje įsteigtas pasaulietinės jidiš kultūros pasididžiavimas žydų mokslinis institutas. Taigi, lyginant Vilniaus žydus su kitomis žydų bendruomenėmis, kaip aš ir minėjau, Vilnius jau tikrai nebuvo nei skaitlingas, lyginant, sakykime, su kokiu Berlynu ar New Yorku. Aš nežinau, galbūt statistika yra vis skirtinga, bet tarsi antro pasaulinio karo išvakarėse čia gyveno 28 procentų miesto gyventojų. Tai va, bet tačiau miestas vis tiek tapo vargėnėjų. Ir dar įdomu patyrinėti tuos žmonės, kurių vardai ir įtvirtino tą miesto genialumą. Įdomu man, pavyzdžiui, ganėtinai, nu, aš pamačiau, kad jie patys tai negimė, didžioji jų dauguma negimė Vilniuje, jie buvo atvykę į Vilnių. Tokia irgi paguoda, mes visi taip pat esame, kai kurie mes esame gimę Vilniuje, bet dalis mūsų, bet jau mūsų tėvų gimė ne Vilniuje, esame atvykę. Tai kurgi, kur be atvyktume, mes turim tą gražią galimybę prisidėti prie miesto, prie šalies, klestėjimo, bei tam tikro genialumo. Nu, kiekvienas matęs savo galimybės. Ir dar, Vilnius kaip Lietuvos Jeruzalė, jis nėra vienas, jis neišstovėtų vienas, kaip tas genialusis miestas, jei nebūtų jį palaikiusių didžiųjų žydų kultūros bei religijos centrų, nes jis buvo Jeruzalė ir kitiems litvakiškosios minties centrams yra
Kaunas ir Šiauliai ir Telšiai ir Kėdainiai ir Miras ir Valožinas, tai buvo taip pat jų simbolis, jų Jeruzalė. Na ir ką, tada dar, aišku, suminėsiu, kad ką paminėjau savo kalbos pradžioje, kad kiekvienas šimtmečių skaičiuojantis miestas, jisai stovi glūdė ant tų kultūrinių sluoksnių ir jis turi tą savąją istoriją, kuri kartais yra surašyta knygose, o vaikštant miesto gatvėmis mes lyga akimi neatpažinsime, kas buvo prieš 600 metų, kaip gimė tas genialumas, kaip jisai susiklostė, nes dabartinės realios gatvės namai to jau neliudyja. Jie jau tarnauja, sakykime, kitiems žmonėms, kitiems tikslams. Todėl čia mums ir reikia šitų žinių, reikia pastangų, reikia kalbės, reikia žinoma, kad vaizduotis ir labai mėla girdėti, kad pat žinių biblioteka taip pat užsiima tuo to Vilniaus pažinimo populiarinimu per ekskursijas, per pasakojimus, nes aišku, nėra tam žmogui, reikia gal ir tam tikros knygos, bet reikia ir to gido, to vadovo, kuris gali padėti prisiliesti prie tos praeities. Ir žinoma, mąstant apie Vilnių ir apie tai, kad šiandieną čia jau Vilniaus kaip Lietuvos Jeruzalės realija yra praeitis iš tikrųjų, kurias mes tarsi bandome gaivinti, žvelgiant į Vilnių neišvengiamai susidursime ir su ta skausminga praeitimi ir mums gali tekti žvelgti pacituosiu, paniekintų, apiplėštų, išstatytų patyčioms ir gėdai, prakeiktų, išžudytų, prarastų, užpultų kūnų ir sielą išdegintų Lietuvos Jeruzalės žmonių veidus. Aš pacitavau gabalėlį iš paskutiniojo vyriausiojo Vilniaus rabino Chaimo Brodzenskio laiško. Laiškas buvo parašytas 40-ųjų sausį ir jis jį adresavo žydams, kurie jau gyveno katastrofos šešėlyje. Tai rodos tiek. Dėkoju ir dar kartą sveikinu su projekto pradžia. Londono pavadinimu. Padainuokim tiesiog visi kartu.
kur netulinys būtų toks, kad jau pokalbis tarp tėvo ir sūnaus, tėvas, sūnus tėvo klausia, sako, tėti, kas yra duona? Sūnus atsako, kad turtinga duona tai yra pinutė, kažkoks pyragas, mums vargšas tėvas tėvutis. Kas yra mėsa, sako, na, mėsa, tai jiems kažkokia kitaip tariantis, o mums tai yra skura kažkokia verta. Sako, kas yra žuvis? Žuvis tai yra turtinga mūrėti, nes mums sako kažkokia pavandeninių silkė. Sako, tai o kas yra desertas? Sako, nu žinai, turtinga desertas, tai turbūt kompotas, koks nors. Sako, mums vargšam, sako, tai yra krūva, krūva bėdų, kas užsidaro mūsų gyvenimą, mėgaukimės jo. Вот так лох перелит.
Mūsų koncertuose labai natūralus yra šokis.
Ir dainos metu taip pat. Sekantis kūrinys, kuris skambės, yra daina, kuri vadinasi Stisnitokai Nechtum. Nežinau, ką jis reiškia darė. Reiškia, vakar jau praėjo, bet rytojas dar neatėjo. Tai šiandien yra diena, tai yra proga, pasinaudoti tą progą, tai yra imti gėrimą ir išgerti, nes galbūt ten, kai būsite dausose, niekas jums jo nepasiūlys. Tai toks yra maždaug sutrumpintas tekstas lietuviškai, bet radom dar tokią informaciją, kad šitie du posmai labai populiarūs visur, bet yra dar trečias posmas, kurį parašė tas pats Šmetika Šelvinskiai, apie kurį aš pasakau apie praeitą dainą, kuris kviečia džiaugitės broliai, šokite smarkiai, smarkiai. Kad visi matytų, kaip žydai gyvena diasporoje, reiškia, šita tauta moka ir labai stipriai džiaugtis. Bet šita dermė, jeigu teko skaityti, yra
yra tipinė rytų Europos vidurinio dainavimo žiedėmė, ant kurios sukurta paskutinė. Sekanti daina vadinasi Unser Nigendl, tikrai ir visiems labai žinoma. Daina sukurta keliaujančio muzikanto Hechstadere. Reiškia, jinai yra autorinė, bet niekas nebežinomas, jie sukūrė, visi galvoja, kad tai yra liaudies daina. Daina apie trijų kartų gyvenimą, visi su tėvais, seneliai ir dabar vaikai susirenka, kad dainuoja vis tiek visi tą pačią dainą, būdami kartu tą dainą kūrybos apimdyti. Kurie paskaitys mums pranešimą
žydų tautosakos ypatumai. Prašom. Po tokių knygų garsų ir tokių knygų judesių esu kažkaip perėti prie tokio akademinio dėstymo. Nors tema yra akademinė, bet tikriausiai jie reikėtų pateikti žaismingai. Taigi, ar galima kalbėti apie tautosaką, jeigu ši tauta prieš 2000 metų neteko savo valstybingumo, jeigu jos atstovai gyveno po visą pasaulį diasporai, išmėtyti po visas šalis, ir kokia jų galėjo būti ta tautosaka. Nes kai pradedam studijuoti kokią nors filologiją, visi, kad čia lietuvius, literatūrą, pradedam, žinoma, nuo tautosakos. Nes kiekvienos literatūros ištakos yra būtent liaudės kūryba. Deja, šito negalima pasakyti apie žydų tautosaką ir apie žydų literatūrą. Nes žydai gyvendami diasporai visada buvo raštingi. Tai rašto tauta ir kažin, ar buvo tokios būtinybės kurti kažką tokio iš dangaus, iš galvos. Nes buvo knygų, o svarbiausia buvo knygų knyga. Ir iš tos knygų knygos sėmėsi įkvėpimą literatūros autoriai. Taigi žydų literatūra nuo pat pradžių buvo autorinė kūryba. Paskui jau tos sukurtos dainos arba pasakojimai arba posakiai jau, aišku, paplisdavo po visą bendruomenę ir toliau ir įgaudavo liaudės kūrybos statusą. Bet kiekviena liaudės daina, kiekvienas liaudės posakis turėjo, aišku, savo genezę ir buvo kažkada kažkieno sukurtas. Kartais būdavo sukurtas tuo pačiu metu kelių autorių. Nes, matot, kūryba tai yra toks fenomenas, kuris egzistuoja savaitėmis, egzistuoja kažkur aukštybėse ir tik tie žmonės, kurie apdovanoti tam tikrą dievo dovaną, sugeba tą kūrinį išgauti iš chaoso, iš kosmoso. Todėl kartais atsitinka, kad tą patį kūrinį sukuria du žmonės arba net ir trys. Mūsų gyvenimo tokia tėkmė yra keista, kad žydų kultūra buvo nutraukta, Lietuvos žydų kūryba buvo nutraukta prieš 70 metų, brutaliai. Autoriai buvo sunaikinti, sušaudyti, sudeginti, ištremti. O kūryba irgi nusiusta į makulatūros fabrikus, kažkur užkasta, bandoma ją išsaugoti, bet kartais tai pavykdavo, kartais ne. Mus pasiekė likučiai tos kultūros. Ir labai graudu ir tuo pačiu metu labai džiugu girdėti, kai vaikai dainuoja seną dainelę, apnipripečią, prendabavį, kurios prasme yra tokia, tai yra lopšinė, kad, kaip čia dabar yra, vertimas, dega pliauskelis, šoka liepsnelės, aš kirčiuoju, todėl, kad pagal dainos ritmą. Šilta troboje, senas raganas su mažais vaikais rašo raidėlės. Tokia yra lopšinė, kurią dainuodavo žydų motinos savo vaikams. Iš karto jau lopšinė tas žmogus turėjo persijimti tą dvasę ir žinoti, kad jis bus raštingas. Toliau, kadangi atsižvelgiant į lietuvių tautosaką, mes žinom kiek, kokia didžiulė gausybė, tai jau sukurta piemenėlių, tie raliavimai, ganimo, tai dainos ir visa kita. Jas kūrė vaikai, kartais seniai, kartais ir suaugę žmonės, bet žydų vaikai negalė. Jie nuo 3 metų lankė hederį ir nuo 3 metų buvo sodinami prie Talmudų, anksčiau prie Tanako, vėliau prie Talmudų jau šiudėsnį. Todėl jiems galbūt nebuvo labai prieinamas bendravimo su gamta džiaugsmas.
bet tuo pat jie galėjo puikiausiai lavinti savo protą. Taigi iš gausybės literatūrinės kūrybos mus pasiekė geriausi pavyzdžiai. Ir jie visi pareina iš šventojo rašto. Prieš maždaug tiek pat metų, kiek yra šventajam raštui, Aristotelis nagrinėjo poezijos esmę. Kas yra poezija? Ir jis priėjo išvados, kad poezijos svarbiausias momentas yra metafora. Būtent. Jeigu žmogus dainuoja apie tai, ką jis mato, ir tik išvardina tą, ką jis mato, tai yra savotiška poezija, bet ji neturi metaforikos. Poezija veikia įvaizdžių. Aš ilgai ieškojau tokį įtikinamą pavyzdį šventąją rašte ir radau puikų fragmentą, tai yra Devoros giesmė Biblijoje. Savotiškas labai kūrinys, jis taip pat tokiam nuo kitų galbūt ir stovi, kaip toks inkluza tokia, kaip įterpinys į bendrą šventąją rašto pasakojimą, nes pranašė Devora sukūrė savo giesmę po to, kai žydai laimėjo labai sunkų mūšį. Ir štai mes randame tokius įvaizdžius, kurių, kažin, ar rasime šiuolaikinėje poezijoje. Žvaigždės iš dangaus kovojo, dainuoja Debora. Iš savo takų jos kovojo, tai yra žvaigždės padėjo žydams laimėti mūšį. Kišono srautas juos nunešė priešus. Įniršis srautas, Kišono srautas juos nunešė. Žemk mano sielą drąsiau. Sielą, kur žemk, ne kojus, bet sielą. Ir štai yra toks tobulas pavyzdys, tobuliausias poezijos. Įdomu, kaip jisai skambėjo. Net ir paprastas žirgo šuoliavimas irgi pateikimas kaip įvaizdys. Tada sutrenkė arklių kanopos, sutrenkė, šuoliuojant žaibų jo žirgams, žydų kariuomenės žirgams. Galbūt čia pirmas palyginimas žirgo to šuolio su žaibu. Ir jis yra šventajame rašte. Bet toliau žydų poezija rutuliojasi ne liaudinė. Ji gimė ir ji toliau vystėsi rutuliojusi. Labai seniai pastebėjo sinagogos patarnautojai ir vandai visi, kas turi reikalus sinagogą. Liturgija reikia paįvairinimą. Ir tas paįvairinimas buvo vykdomas per poeziją, nes buvo tam tikra kategorija poetų, kurie kūrė būtent liturginiai. Jų kūriniai vadinami pijutai, nuo savotiškos formos, kartais akrostiko formos, su labai įdomiais rimais ir labai įdomios tokios poetikos. Tų pijutų liko labai nedaug, bet jie kažkaip liko užmiršti ir man labai malonu pranešti jums, Lietuvos gyventojams, kad vienas iš tyrinėtojų, kuris atkreipė dėmesį į tos kūrinius, buvo išėjęs iš Jonavos, Izraelis Davidsonas. Reto talento ir reto intelekto autorius, kuris sukūrė 4 tomų tezaurusą žydų viduramžių žydų poezijos. Ir mano tikslas yra jį propaguoti ir visiems apie jį pasakoti. Bet žydų poezija ilgokai, tai buvusi rytės sinagogoje, vis dėlto peržengė sinagogos ribas. Ir mes esame liudininkai to, kaip žydų poezija egzistuoja, sakysim, spiritualiuose choruose ir labai
gražių juodaodžių ansambliuose atliekama, tai yra giesmės, Dovydo giesmės. Ir ten irgi yra tų pačių motyvų. Tačiau populiariausias žanras, kuris gali būti priskirtas vis dėlto liaudies kūrybai, yra pasakos. Pasakos irgi ne šiaip savo pririštos, susijusios su tam tikru liaudies gyvenimu. Pasakos keliavo kartu su žydais, kurie keliavo iš valstybės į valstybę. Ir ten, aišku, nesusimaišydami su vietos gyventojais, nes labai gyvendavo uždarai, turėdavo savo tradicijas ir jas puoselėjo, vis dėlto kažką girdėdavo, su kažko bendraudavo ir tie motyvai skverbėsi iš vienos kartos kūrybos į kitos kartos kūrybos. Ir tuomet galima kalbėti apie kažkokias bendras liaudės pasakų struktūras. Kokie yra tie bendri motyvai, kurie sieja žydų pasakas su kitų tautų pasakų? O štai, pavyzdžiui, kelionė. Kas yra kelionė? Žmogaus gyvenimas tai ir yra kelionė. Ir beveik visose pasakose personažas išeina kažkur iš namų, turėdamas tam tikrą tikslą, arba paprastai išeina iš namų, tai pasibaistyti pasaulyje, pamatyti žmonės ir save parodyti. Ir tai yra alegorija, būtent, kad žmogus yra gimęs ir jis toliau gyvena. Ir jam nutinka visokie ten nuotykiai. Užuomazga tų pasakų maždaug visur vienoda. Personažas susiduria su tam tikrais sunkumais, su problemai. Arba jo pasitikima, arba jis yra išmėginamas, kaip jisai reaguos į kažkokią problemą. Ir kartais rizikuodama gyvybė, jis turi tą problemą išspręsti. Tai yra būdinga visom pasakom, kur veikia personažas išvykęs į tam tikrą kelionę. Aišku, jeigu mes jį pasirinkom kaip personažą, o pasakose herojas visada yra teigiamas, jis visada turi laimėti ir jis laimi tikrai. Bet jeigu kitų tautų, Europos tautų, aš turiu omeny, gal rytų tautų kitokie motyvai, Europos tautų pasakų herojas visada laimi, arba jis išgydo karaliaus dukterį, arba ten išgelbėjo miestą nuo kažkokio siaubūno, arba dar kažko. Ir jam už tai žadama karalaitės ranka. Ir štai mūsų teikiamas herojas, jeigu jis yra, sakysim, rusų, arba lietuvių pasakų, arba lenkų, arba kitų, jis ten pasilieka su ta karalaitė ir gyvena laimingai. Žydų personažas to nenori. Jis atsisako karalaitės rankos, jis sugrįžta į savo štetlą. Ir pasirodo, kad štetlė jau laukia žmona ir vaikai. Tai yra būdingas momentas, kuris būtent skiria žydų pasakas apie kelionę, apie žydgardus, nuo kitų tautų pasakas. Taigi, stebuklingos pasakos elementai yra beveik visų pasakų vienodi. Tai yra žydgardis, kažkas nugrimas, bet kitų tautų personažai visada apdovanoti kažkokią nepaprastą fizinę jėgą. Arba jiems padeda kažkas iš šalies. Arba ta karvutė, į kurios ausį reikia įlysti ir paskui išlysti, arba dar kažkoks katinėlis, kurį priglūdai ir jis tau atsidėkoja tuo pačiu. Žydų pasakose taip yra kitaip. Ten išvis panagrinėjus net ir pagrindinį įkvėpimo šaltinį, būtent šventąjį raštą, tai randam vieną personažą apdovanotą nepaprastą fizinę jėgą, tai žinomas visiems Samsonas, o visi kiti nepasižymė tokiom savybėm, bet užtat jie yra išmintingi. Todėl Dovydas, palyginus nelabai fiziškai apdovanotas, nugali galiūną
priviliota per savo išmintį. Tai yra dar vienas momentas, kuris skiria būtent žydų pasaką. Ir jeigu siužetas yra toks kaip kitų tautų pasakos, tai kažkur reikia nuveikti, kažką reikia nuveikti, bet baigėsi jis visai savotiškai, kad žmogus, jis paprastai visada atsisako apdovanojimą. Jam svarbu pats faktas, jis turi nugalėti, nes jo tokia yra prigimtis. Jo įkvėpimas jam liepia būtent veikti taip, kad būtų naudinga kažkokiam visuomenės sluoksniui. Dabar pažiūrėkim, kokie tai yra personažai. Personažai, aišku, jų yra labai apstų visokių. Tai yra ir praščiokai, ir aristokratai, ir vargšai, ir bepročiai yra ir tokių. Bet yra pagrindinis toks skirtumas, kad požiūrės į tos žmonės skiriasi turbūčiuką. Jeigu rusų pasakose, ar lietuvių pasakose, kartais būna kunigas ne visai sąžiningas, gal ir ne visai doras, prisiminkim Žemaitės apsakymus. Tai žydų pasakos ir rabinas visada yra autoritetas. Tai yra išminčius. Ir rabinas išsprendžia visas problemas. Tas labai taip nuteikia, nes žydai visada buvo labai religingi. Iki katastrofos, arba jeigu nelabai religingi, tai nors gerdavo tradiciją ir papročius. Taigi, rabino autoritetas pasakose yra visada labai aukštas. Jis gali būti juokingas, tas personažas, bet vis tiek tie samojingi pasakojimai, galbūt jų ir neverta priskirti prie pačių pasakų, bet jie visada parodo rabiną kaip labai tokios tyros sielos žmogų. Pavyzdžiui, važiuoja savo rabinas labai turtingas su kaiminiais ten, su kaimo kepurė ir visa kita, ir sustabdo jį vargšas žmogelis, visiškai plonai taip apsirengęs, per šaltį, sako, bet jeigu tau esi turtingas, tave užtat visi ir gerbia, o ne už tavo protą, ne už tavo išmintį. Rabinas labai nustebo, kaip čia dabar, tai nebūčiau aš ir turtingas, jeigu neturėčiau to proto ir tos išminties. O jam tas vaikinas, arba senis, nesvarbina, pasako, apsikeičia drabužiais. Aš tau duodu savo skylėtą tokį zikūną, o tu man savo kailinius. Ir apsikeičia vietomis. Ir štai sėdi rabinas vežimaičiuose, vežimaitėje, o tas su kailiniais, su visako, įvažiuoja į miestą. Džiaugsmingai visi jį sutinka ir aišku leidėsi ir galvodami, kad tai yra rabinas. Nu, kadangi tai rabinas, tai visi pasieina su problemom ir pasakoja apie savo bėdas ir prašo išspręsti jų reikalus. O čia tai jau tai būtų. Vaikinas apsirengęs rabino kalinės, sako, čia nieko tokio sudėtingo. Štai ir mano tas bendrakeleivis gali jums atsakyti. Ir tasai atsako. Persirėmės į jo varkinius darbūžius, atsako, ir vis tiek visi tiki, kad jeigu tas jo keleivis gali būti toks išmintis, tai kokia turi būti išmintis to paties rabino su tokiais prašmatniais kailiniais ir visa kita. Taip jie ir nuvažiuoja į savo tą karčiamą, kurį apsistoja, ir sako rabinas tam vargšui. Bet matai, be manęs tai tu negalėtų taip. Išsisukti. Nu, tas pasako, taigi nesvarbu, kad aš nemėjau. Nu, tokie dalykai. Čia negalima nieko blogai galėtų pasakyti. Tose pasakose labai daug veikia visokių mitinių būtybių. Tų mitinių būtybių apstų yra kiekvienos tautos. Lietuvių irgi labai, ten vilkolakiai ir moriai, ir ten visokių kaukai, aitvarai. Jų yra nemažiau ir žydų pasakose.
lyg tai ten netenka tokios savo antgamtinės jėgos. Jie labai taikiai sugyvena su žmonėmis. Pavyzdžiui, vienas vyno prekeivis rideno savo vyno statinaitę ir pavargo, nutarė parisėti, ją pastatė stačiai. Ir tuo metu jį pradėjo šokinėti, pašoko ir suskilo ir išsipylė visas vienybės. Nu, aišku, jis iš karto suprato, kad tai tik tos dvasios kėsmė ir kad tai yra, taip vadinamoje, šeidės. Jis nubėgo skūsti tą piktą dvasą pas rabiną. Rabinas išsikvietė tą šeimą ir pasakė, kaip tu drįsai, žmogus dirba, nieko blogo nepadarė, kam jį taip nubaudė. Sako, ar jis pastatė statinaitę, man tiesiai ant ausies. Man suskaudo ir aš pašaukau ir aš sudaužiau tą statinaitę. Rabinas nebūtų išmintingas, jeigu nebūtų radęs. Kaip išspręsti tą problemą? Jis surado knygose, kabalos knygose, mistinis toks mokymas žydų, surado punktą, kad šeidį neleistina, negalima rodytis viešoj vietoj. Jis turi būti kažkur kampe, nuošaly, ir tas sumokėjo baudą pinigais. Iš kur gavo nepasakyta. Yra ne tik piktų dvasių, yra ir gerų. Tokių visiškai, kaip mūsų naminukai, kaukai arba ten dar kažkas, kurie nieko blogo nedaro. Bet gali pajokauti su žmonėmis tokiai. Jie vadinasi lantuchai. Jie gali žmogų prajokinti iki labai liūdno galo. Jie gali kutenti, o gali ir nešti kažkokių pinigų, kurie kažkaip staiga dingsta. O būna ir pasakoti geras dvasias, bet tai labai kuklios ir labai menkos tos dvaselės, vadinamas Štreicherach. Štreicherach, čia jau pats ir žodelis yra važininis. Štreicherach gali gyventi, pavyzdžiui, krosnėje kur nors ir kartais pasirodyti, kartais kažką atnešti kokį menką dalykėlį. Yra pasaka apie Štreicherachą labai tokia graudinanti, kad gyveno, aišku, varginga šeima ir nieko jį neturėjo. Vieną kartą trakšt ir sugriuvo krosnis. Ir tai buvo jau tragedija, nes krosnis šildo. Jie sako, nu kaip čia dabar, nei iš to, nei iš jau sugriuvo tą krosnis. Paskui pamatė kažką labai menka ten šalia krosnės judantį ir tai buvo Štreicherachas, ne didesnė už pelę. Jie pamatė, kad gal ne veltui taip atsitiko ir pamatė, kad iš krosnės tiesiog ritasi aukso monetos. O tai, aišku, buvo vargingos šeimos svajonė praturtėti ir jie šitaip įsivaizdavo, kad tokiu būdu gali tas stebuklas įvykti. Stebuklų pasakose yra daug. Labai daug pasakų yra apie vagis. Vagis būna išmintingi, vagis būna kvaili. Kitų tautų pasakose taip pat sutinkame ir vagių, ir plėšikų visokių. Europos tautų pasakose plėšikai kartais būna labai garbingi, tokie riteriški. Žydų pasakose tokių plėšikų man neteko surasti, galbūt jo yra, aš nesu pasakų specialistė, bet plėšikas yra plėšikas. Ir labai įdomi yra pasaka iš ciklo apie būtybės, apie žmonės, apdovanotus ant gamtinę jėgą. Yra ciklas pasako apie Beštą. Kas yra Beštas? Beštas tai yra realus personažas. Tai yra santrumpa iš vardo Varšento. Varšento reiškia gero vardo turėtojas. Tai buvo žmogus, kurio gale, labai stebuklinga, buvo nuo to, kad jis žinojo slaptą dievo vardą.
Ir tuo slaptu Dievo vardu jisai vykdė visus savo stebuklus. Ir štai buvo atvejis, kai Peštas, lydėdamas labai dorą ir kilmingą ponę į kelionę su reikalais, žinojo, kad jie pasitiks plėšiką ir plėšikas norės juos užmušti. Aišku, pats Peštas turi skydą ir jo užmušti niekas negali, bet tas plėšikas kėsinasi į ponios gyvybę. Tuomet Peštas sako, aš tau duodu šansą, tu gali atsitaisyti, jeigu tu atgailausi, mesi savo niekingą amatą ir būsi doras žmogus. Jeigu galbūt kitų tautų pasakosi, tas plėšikas išsigąstų tokio pasiūlymo ir sutiktų, bet šitas plėšikas nesutiko. Tai Peštas jį įsmerkė į žemę iki juosmens. Toliau tas plėšikas mato, kad vis dėlto tas žmogus kažką gali jam padaryti blogą, bet jis vis tiek keikiasi ir nenori jisai keisti savo gyvenimo būdų. Tuomet Peštas jį įsmerkė visą, ir užmirė žemės. Taigi toks kilnus personažas gali būti ir toks teisybės vykdytojas. Aš dar turiu laiko? Nesakau. Taigi pasakų yra begalybė ir jos labai yra įdomios savo detalėmis. Dar kas skiria žinių pasakas nuo kitų tautų pasakų, tai kad kitose pasakose personažai labai dažnai būna bevardžiai. Gyveno kartais karalius, karalius neturėjo kultinės. Žydų pasakose visada pasakys karalius Saliamonas ir taip toliau. Arba imperatorius Antonijus, kuriam patiko vaikštis vieno vargšo žmogaus namuose. Ir jisai apsilanko tuose namuose ir jis ten sėdė ir valgo šapo valgius. Labai įdomus momentas, žinau, pasakosiu, kad toks, sakyčiau, kulinarinis momentas. Patiekalų išvardinimas. Ką jie ten valgo per tas puotas? Jie valgo įdarytą žuvį, razinų piragą, gerą medų ir viską, ką maždaug, aišku, valgo kalas, viską, ką maždaug valgo žydų šeimose per šabo vakarą. Taigi, skaitydami pasakas, turim kažkaip pasižymėti, ar tai būdinga kitom tautom tokie momentai, ar tai yra vienai žydų pasakų specifika. A jau kas užkariavo pasaulį, tai žydų anekdotai. Visi mes juos žinom ir girdim, ko ne kasdien, ir jie kažkaip ir gausėjo, nepaisant visokių ten situacijų pasaulyje. Ir atsirado vis naujų ir labai moderniškų anekdotų. Tad aš patarčiau skirti žydų anekdotą nuo anekdotų apie žydus, kurių taip pat yra nemažai. Jie gana ir geranoriški kai kurie, bet žydų anekdotas turi vieną tokį ypatumą, kuris turi būti būtent. Jį reikia turėti omeny, kai mes sprendžiam, ar čia žydų anekdotas ar ne. Iš kur žydų humoro visos tos ištakos? Ogi iš Hedlerio, ogi iš Talmudo, iš tos proto mankštos, kuri vadinasi Benfun, tai yra Talmudo diskusijų kultūra, kad reikia diskutuodamas žmogus turi matyti problemą iš visų pusių, o ne tiesmukai. Ir čia yra labai subtilus momentas, nes atsakymas į klausimus turi būti nestandartinis. Ir apie tai aš dar vieną nedidelę pasaką jums papasakosiu, kuri įrodo būtent tokio mąstymo privalumą. Ėjo savo žydas plentu. O važiavo ponas, pamatė einantį žydą ir kažkodėl jie paklausė, kur tu eini? Žmogus pasakė, nežinau. Ponas labai supyko, štai eini kažkur ir nežinai, kur eini. Ir įmetė jį į kalėjimą. Ir tada žmogus pasakė, matote,
aš tai ėjau į sinagogą, bet jūs mane įvedėte į kalėjimą. Argi aš galėjau žinoti, kad ėjau į kalėjimą? Tai yra būtent tikras tokio Talmudo skaitinėjimo maštos momentas. Nu, kągi, dabar man belieka tik jums porą pavyzdžių tokių pateikti iš anekdotų. Pavyzdžiui, atėjo Oistrachas pas Jašą Heifetzą. Sugrovė jau 24 pagaminę kapričius. Nu, tu atėjo pasakė Heifetzas. Tu galbūt antrasis smuikininkas pasaulyje. Tada Oistrachas klausė, kas gi pirmasis? Ir koks turi būti atsakymas logiškas, jeigu jis kalbasi su pirmoju pasaulio smuikininku Heifetzu? Nu, kas pasakys? Heifetzas atsakė, o pirmųjų daug. Taip. Dar vienas labai toks žaismingas anekdotas. Žydų klausė, pasakytų man, kokia yra apipjaustymo esmė? Nu ir ką turi žmogus pradėti aiškinti? Visų pirma, tai gražu. Ačiū, dėlis. Šiuo vietą mūsų nežimo žurnalo redaktorė. Jis rašo tekstus, kurių labai daug yra leidinyje, kurį labai kviečiu jūs įsigyti po leidinio. Žinai, pastelėme. Na, o dabar noriu kviesti Arvę. Dar tik porą žodžio, kad gal parodos, kurie yra šiandien atidaryta. Jie tikriausiai matė laiko ir pakeisiu po leidinio žodinio. Prašau. Aš neturiu jokio pranešimo, aš tik tai tarsiu iš tikrųjų porą įžanginių žodžių. Nes daug kalbėti apie parodą, kurios čia pat nėra, daug nėra didelės prasmės. Tikiuosi, kad jūs kažkas jau pamatėt tą parodą ir kažkas dar nuės ją apžiūrėti. Bet noriu tiesiog porą žodžių pasakyti, visų pirma padėkoti Vilniaus žydų bibliotekai už kvietimą tą parodą surengti. O antra už tą laisvę, kuri buvo mums kaip judaikos tyrimų centrui suteikta, kuriant šitos parodos koncepciją, visą idėją renkant medžiagą. Ir mums kaip ir pagarbos reikalas buvo toje parodoje pristatyti būtent nacionalinėje bibliotekoje turimus judaikos sodus. Na, žinoma, pavyzdžiui, mes jau turėjom vieną parodą, atidarant centrą, tada bendradarbiavom su kitom kultūros institucijom, kurioms esame labai dėkingi visada už bendradarbiavimą. Bet šį kartą mes norėjom parodyti, ką turime mes. Tai buvo vienas parodos tikslas, antras parodos tikslas, aš priminsiu, jį vadinasi ne provincija, ne Skliaustuose. Lietuvos, atsiprašau, žydų kultūros ir kultūra ir visuomenės gyvenimas Lietuvos miestuose ir miesteliuose. Taigi mes norėjom pažaisti truputį su provincijos sąvoka ir parodyti, kad ir žydų kultūroje ir istorijoje ta dinamika laikinosios sostinės, bet vis dėlto konkurencijos, amžinos su Vilniumi ir taip toliau, egzistavo, tai pirma. O antra, parodyti tai, kad iš esmės Lietuvos ir Vilniaus žydų bendruomenių santykiai buvo dar tampresni negu lietuvių. Priklausomai nuo laikotarpio, žinoma, bet tikrai nemažiau tampus. Pavyzdžiui, Vilniaus klausimas, kuris buvo labai opus lietuvių bendruomenėje, taip pat buvo labai opus ir skausmingas ir brangus kartu Lietuvos nepriklausomos Lietuvos žydų bendruomenėje. Pavyzdžiui, vienas leidinys, kurio mes kaip tik ir nepristatom parodoje, nes negalima pristatyti visko ir reikia dar palikti tokio noro sužinoti daugiau, o sužinoti daugiau nacionalinėje bibliotekoje tikrai gali. Taigi, vienas iš leidinių išleistų tarpukario laikotarpių, kuris vadinasi Vilnius naujoji žydų poezijai, sukurtas Vytauto didžiojo universiteto semitologijos katedros profesoriaus Chaimo Nachmano Šapiro, buvo išleistas Vilniui vadovauti sąjungos, kuri yra lietuvių žinoma organizacija, kuris buvo
parašytas, tik apie jidiš poeziją, jis buvo parašytas lietuvių kalba ir jidiš poezijos vertimai, jidiš poezijos ištraukų vertimai, ten buvo irgi pateikti, išversti į lietuvių kalbą. Tokių pavyzdžių yra daug, mes dalį pristatom ir parodoje. Ir dar ką reikėtų pasakyti galbūt apie parodą, ir čia aš noriu iš tikrųjų pristatyti parodos dizainerį ir maketuotoją. Miglė Anušauskaitė, kuri šią savaitę šiaip šią savaitę yra jos benefisas nacionalinė biblioteka, ką tik buvo pristatyta Miglės komiksų knyga skirta Greimui ir manau kažkas arba buvo tuose renginiuose arba matė bent jau panoramoje pristatymą. Taigi, kartu su Migle ir su Kristina Dudaitė, kuri nėra dizainerė, bet yra labai didelė kūrybinė varomoji jėga mūsų centro, mes pagalvojom apie tai, kad visiškai nebūtina parodoje pristatyti dalykus taip jau preciziškai, kiekvieną aprašom smulkmeniškai, bibliografiškai ir taip toliau. Mes norėjome parodyti, kad tai tikrai buvo ne provincija, kad kultūrinis ir visuomeninis gyvenimas pulsavo. Sinkopavo, galėčiau pasakyti. Buvo ten visokių sąsojų su lietuviais, be lietuvų, konkuruojant su lietuviais ir ne tik tai su lietuviais. Buvo vidinių žydiškų dalykų, buvo tokių vidinių žydiškų dalykų, kurie iš principo buvo išreiškiami lietuviškai. Taigi tą visą parodyti mes pagalvojom, o Miglė gyvenino tokio kūrybinio kolažo principu. O kolažas susidaro ne tik tai iš vaizdų, bet ir iš tam tikrų tekstų. Ir ten iš principo specialiai tekstai, kurie yra žydiškai išversti lietuvių ir tekstai, kurie buvo sukurti lietuviškai, pas mus nėra skiriami. Tai jūsų galbūt užduotis suprasti, kas yra vertimas, o kas yra nevertimas. Mes to nenorėm, visi tekstai yra lietuviškai, bet ne visi jie buvo sukurti lietuviškai. Ir paroda turi motyvą, tokį kaip raktą. Ir tą raktą aš laikau rankose, jis vadinasi Ješeninės lietuvių kalbos raktas ir žydiškas lietuviškas žodynas. Šiaip šiandien teko man kalbėti apie jį kitame kontekste, bet iš tikrųjų tai yra mažytė knygutė, neišsiemamo turinio, galima sakyti, kuri labai daug pasakoja apie tai, ką norėjo žydai žinoti ir ką žinojo iš lietuvių kalbos lietuvių gyvenimo ir ką norėjo parodyti iš savo gyvenimo lietuviams tarpukariai. To žodyno ištraukos panaudotos kaip iš tikrųjų leitmotyvas, toks keliaujantis motyvas per visus parodos stendus. Aš šiandien, nors visą tai žinojau iš anksto, pirmą kartą pamačius tą parodą, aš tiesiog stovėjau ir kvatojau ir manau, kad išėjo gerai, jeigu jūs negausite pilno informacinio padaiso ir pajusite tokį erzulį, turbūt, o kodėl čia viskas nepasakote iki galo, tai žinokite, kad tas ir buvo mūsų tikslas. Labai kviečiame apžiūrėti parodą. Ir pratęsime savo pasirodymą muzikos kūriniais, kurie skambėjo New Yorko muzikinė teatre. Tad pokario Lietuvoje sakė, tai čia pasirgi panašus taikotarpis. Ir dabar pirma daina skambės iš muziklo. Ir to pačiu pavadinimo, Jidl with a Fiddle, kuris verstųsi į lietuvių kalbą būtų Jidlas smuiku. Tai čia natas Jidlas. Apie dviejų muzikantų kelionę po pasaulį, apie jų požiūrį gyvenimą. Tas vienintis aš pas. Gyvenimas yra didelis bokštas. Thank you.
staiga. Sekanti daina visiška priešingybė dabar skambėjusiai ir daina skirta mūsų miestui Vilniui. Sukurta ir tuo pačiu laikotarpiu, kai gyvavo New Yorko leidžiamas muzikinis daugiau teatras. Olšanės ir Valsono daina, kuri vadinasi Vilniui. Tai yra ilgesio himnas mūsų miestui. Toliau skambės daina visišką priešingybę, kurią prašė žmogus pavardę šalo sekundą. Išėjęs iš Rytų Europos, be galo talentingas žmogus, parašęs daug labai gerų kūrinių, bet ne vieno nekūna užpatentavęs tenkelis, bet kitus savo padaręs pusdėkį. Ir jeigu jis būtų tiesiog susiskrybęs, turėjęs tokią mažydišką, kaip sakyti, miselę atsumą, jis būtų tapęs labai turtingų žmogų, o šiuo atveju jis liko ne visai turtingų, visą gyvenimą gyveno kukliai. Ir dabar skambės daina, kuri yra iš muziklo vadinamo Norėjus gyventi, bet neduoda pavadinimų buvo, bet jis buvo labai nepopuliarus, du mėnesius praėjo ir nuėmė. Iš programos pasiliko viena daina, kurią aš jau nupirko. Ir iki šiol gyvoja, ypatingai džiazinį lengvojų muzikoj. Nes tai paėmė ir visi šeintumą pati gražiausia, kažkaip tai. Reiškia, tekstas nėra kažkoks labai įspūdingas, bet muzika plėtojama iki šių dienų. Anglų kalba dažniausiai, tai iš tikrųjų yra pašlaikyti iš muzikų. Well, there's only light to heaven as the soft millimeter blend. And with the egg of the keeping of your mind with this, sat me in calm and do what
šešiom sekundom muziką. Ir be galo toksi pasaulį, nežinau kiek Lietuvoje, bet tai netgi iš fiziklo, atsitarkti varos pavadinimo, vadinasi Don Madonna, išversta į daugiau nei 30 pasaulio kalbų. Čia visiems pasakau, kur dainuojam tą dainą, kad įdomu momentą, kad japonai galvoja, kad tai yra jų liaudies daina. Vis daug, kad tiek nėra populiari, niekas nežino, kas jie sukūrė, bet jie sukūrė šešiom sekundom. Oh,
vykdavo iki geto ir būdavo perdainama. Tai šita daina yra jų pagalvota turbūt Varšuvos geto daina, skiriama Lenkijoje kažkur tai. Kad neleiskit, tavęs nepavargs niekas, nereikia žiūrėti tiesioginį tekstą, kai žino žodžius. Ir dabar kai kviečiam pašokti, pajudėti vėl išsiekti greitai, nes kalbėsim su mentinės kūrinys, kuris vadinasi ir aš čia. Labai linksmas ir labai užvedantis. Programa jau negalvo, kviečiu pasinaudoti progą. Kviečiame apžiūrėti parodą, įsigyti leidimus, būtinai apsilankyti Vilniaus žiūrovų.